Ar anglim kuriant pradėjai? Marčiu, tau gerą dieną šiandien. Na, kuja uždirbs. Šiuo per saugiu atstumu. Ai, nesitatampo. Nesitatampo, ble, kai jūs atsitės stiklą neįstrigo. Eik, na. Jo, atsimu. Galą visą, ne šią pavėsį. Ne, negalim su tokiu protusiu, žinok, ble, nebent gali. Palietinto įsijungęs, pirmą pavarikį atsileidęs. Čia vis atsigauna. Visi tempia tą šniūrą. Ne, gerai, kad tik rytas šniūras. Atsijungi visus iš plūtų. Čia žiūrėk namas yra, ne čia išvažiuosim to keliuko, kad čia. Čia važiuojam, sukam tada. Ten negalim nepravažiuoti. Į tą prūdakį neįlėktus ten. Ne, ne, jis nemato. Jis specialiai nori čia.